Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Po šeštadienio, auštant pirmąjį savaitės dienai, Marija Magdalietė ir kita Marija ėjo aplankyti kapo. Staiga smarkiai sudrebėjo žemė. Viešpaties angelas nužengė iš dangaus, nurito šalin akmenį ir atsisėdo ant jo. Jo išvaizda buvo tarsi žaibo, o drabužiai balti kaip sniegas. Išsigandė jo sargybiniai sudrebėjo ir pastiro lyg negyvi. O angelas tarė moterims: jūs nebijokite, aš žinau, kad ieškote Jėzaus, kuris buvo nukryžiuotas. Jo čia nebėra, jis prisikėlė, kaip buvo sakęs. Įeikite, apžiūrėkite vietą, kur jo gulėta, ir skubiai duokite žinę jo mokiniams. Jis prisikėlė iš numirusių ir eina pirmą jūsų į Galilėją, tenai jį ir pamatysite. Štai aš jums tai paskelbiau. Jos greitai paliko kapą, apimtos išgąsčio ir didelio džiaugsmo, ir bėgo pranešti mokiniams. Ir štai priešais pasirodė Jėzus ir tarė: sveikos. Jos prisiartino ir puolusios žemėn apkabino jo kojas. Jėzus joms pasakė: nebijokite, eikite ir pasakykite mano broliams, kad keliautų į Galilėją. Ten jie mane pamatys. Girdėjote Viešpaties žodį. Esame nuostabiausioje metų liturgijoje, pagrindinėje metų liturgijoje. Kaip apaštalas Paulius sako, jeigu Kristus neprisikėlė, tai tuščias mūsų tikėjimas. Ši liturgija, ne ryto, kada susirinkę atėję jau skelbsime, kad Kristus jau yra prisikėlęs, šioje liturgijoje mes švenčiame jo prisikėlimą tamsoje ateinančios šviesos. Ir galima būtų pasakyti: kunigė, dar tik viduryje peigų, o jau beveik 2 valandos, turėkite sąžinės. Na, vienas dalykas, tai šiais metais, man atrodo, niekas nešala. Arba visi turi galimybę, kad ir kaip būtų liūdna, patogiai sėdėti savo namuose, šiltai sėdėti savo namuose, ir dėl to, na, galima, atrodo, sau leisti nesinaudoti pastoracinę galimybę trumpinti apeigas. Bet jeigu šiaip pagalvojus, įsivaizduokite, kad susitinkate su jums svarbiu žmogumi, kuris nori su jumis pasidalinti apie savo gyvenimą, nori pasakyti jums savo gyvenimo liudijimą. Arba įsivaizduokite, kad jūs norite tą liudijimą pasakyti. Ir jūs pradedate sakyti, pradedate pasakoti, ir tas žmogus praėjus gal 5 minutės sako: jo, bet šitą praleiskim, einam kur nors toliau, šitas jau, nu. Ir vėl truputėlį pasakius, jau sako: ir šitą praleiskim, klausyk, einam toliau, nu, greičiau į pabaigą, greičiau baikim, eikim į pabaigą. Klausimas, kiek ilgai norėsite sakyti tą liudijimą, kiek ilgai norėsite dalintis, nes, na, labai keista, jeigu iš liudijimo norima iškirpti gabalus ir kažkaip sutrumpinti. Tai žinai, jeigu neturime laiko, tai nesusitikime. Susitiksime tada, kada turėsime laiko. Vieną kart metuose susirinkti ir praleisti galbūt 3 valandas. Ar tai daug? Jeigu iš tiesų neišeina sudalyvauti visoje liturgijoje, tai reiškia klausytis skaitinių, tada tikrai pradės stoviniuoti nuo vienos kojos ant kitos, arba sėdint nuo vienos pusės ant kitos pusės. Ir galvoju, kada greičiau baigsis. Bet jeigu girdi tuos skaitinius ir pagauni bent po vieną mintį,
matai, kaip iš tiesų per tuos skaitinius Dievas parengė ir priveda prie to, kas vyksta Evangelijoje, priveda prie to, kas įvyksta prie tuščiojo kapo. Pradėdamas nuo pasaulio sukūrimo ir žmogaus nuodėmės, žmogaus nusisukimo ir savo gailestingumo, išgelbėjimo iš vergijos ir pervedimo per raudonąją jūrą. Ši liturgija labai aiškiai nori parodyti, kad na, Kristus nenukrito istorijoje kaip lašas netikėto lietaus. Kad tai įvykis, kuris buvo ruošimas per amžius, per tautą visai žmonijai. Šios dienos Evangelijoje mes girdime apie moteris, kurios brėkštant rytui eina link kapo. Su kokiamis mintimis eina? Kokio nekantrumo genamos? Jos dar nėra prisikėlimo liudininkės arba skelbėjos, nes eina atlikti pareigos mirusiam, pasiėmusios tepalo, kad išteptų kūną. Eina ir pergyvena dėl visiškai žmogiškų dalykų, kas nuritins mums akmenį. Eina ir nustemba. Nes kape nebėra to, kurį jos mylėjo. Kape sutinka tą, kurio net pažįsta, bet kurio kalba iš tiesų yra irgi su gale. Su tokia gale, kad moteris patiki tuo, ko žmogiškai yra sunku patikėti. Nes jeigu numirė, tai yra miręs. Jeigu kažkaip tai prisikėlė, na tai greičiausiai nebuvo miręs. Bet čia buvo miręs. Šonas buvo pervertas ietis. Kraujas ir vanduo ištekėjo. Mirusi kūną paguldė, atšalusi kūną paguldė į kapą. Bet ta gale, su kuria kalbėjo sutiktasis, duoda joms tą viltį. Supratusios ar nesupratusios, jos yra siunčiamos eiti ir skelbti. Eiti ir pranešti. Tos žinios, su kuria mes sutinkame kiekvieną mirtį. Šiandien mirtis nėra pabaiga. Mirtis yra gyvenimo pratesimo pradžia. Amžinojo gyvenimo pradžia, tas slenksnis, per kurį mes visi turėsime pereiti. Tas slenksnis, kaip sakom, kuris liūdina, kad yra, bet netima vilties. Nes tas, kuris už mus numirė, prisikėlė ir paruošė mums ir kelią ir galimybės. Šiandien mes visi turėjome galimybę suprasti ir išgyventi, kad Seno testamento pasakotos istorijos yra mūsų tautos istorijos. Kad mes šiandien iš tiesų turėtume ir galėtume tai pažinti šventąjį raštą, ne tik Naują testamentą, bet ir Seną testamentą, kad panašiai kaip žydai galėtume sakyti, kaip mus Dievas išvedė iš Egipto, kaip mus pervedė, kaip mus išgelbėjo, kaip mus sugražino, kaip mūsų pasigailėjo. Tai yra mūsų tautos, mes esame Dievo tautos istorijos dalis. Šiandien mes galime iš tiesų džiugauti ir dėkoti. Ir labai tikiuosi, kad šiandien ypatingai, ne, kai esame tai suspaudimo laikais, kai daug tamsos veržiasi mūsų gyvenimus, tas simbolinis bažnyčios staiga nušvitimas, įžengus į Naująjį testamentą, įvyks ir kiekvieno iš mūsų širdyje. Mes esame ta šviesa arba turime būti ta šviesa, kurią Dievas siunčia į pasaulį, į tą tamsą, kad nušviestume, kad parodytume tikrai kelią.
Dėkokime Dievui už tai, kad esame prisikėlusio Kristo žmonės. Dėkokime už galimybę švęsti jo prisikėlimą. Ir prisiminkime, kad tas prisikėlimas yra dėl kiekvieno iš mūsų. Kiekvienam iš mūsų Dievas lieja apšiai savo malonės, lieja apšiai savo gailestingumą. Ir mes, kurie esame tiesiogiai kūnų ar dvasia, gailestingumo mylėtojai ir maldininkai, tą, manau, ypatingai turime suprasti. Rytoj, 12 valandą, pradėsime gailestingumo savaitę. Penktadienį, didį penktadienį jau pradėjome gailestingumo noveną, žengdami į gailestingumo sekmadienį, dar vieną priminimą ir didžią šventę. To gailestingumo, kurio ačiū Dievui nereikia laukti antrąjį Velykų sekmadienį kartą metuose, bet kurį mes galime patirti ir gauti taip dažnai, kaip norime. Ir ypatingai išpažinties sakramente. Dievas apšeilyje, tik ateik ir priimk. Todėl drąsiai visi kartu tikrai, su džiugia širdimi, su spindinčiomis akimis, galima tarti: Jėzau, pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Amen.